Sveiki visi su jumis, vėl aš balta lietuvis, šiandien vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Tai ką, sveiki visi, kaip jūs supratote, šiandien filmuojam naują ragaujam epizodą. Aš šį kartą ragausim ilgiau, kai tokį dalyką, manau, visi esate išragavę ir žinot puikiai tą skonį. O aš tai pamanysiu pasakyti savo nuomonę. Tai va tokį dalyką, tai yra kuršėnų, kaip čia jums parodyti geriau, kuršėnų vyniotinis, nežinau, čia kaip matosi, nesimato, manau, kad matosi. Šis kuršėnų vyniotinis kainuoja iki parduotuvėje 7 eurai už kilogramą. Jis parduodamas už kilogramą, ne vienetais. Aišku, yra jau būna sufasuoti jie, galima tiesiog paprašyti, kad jos pasvertų jums reikiamą kiekį, supakos ir įdės į va tokią va panašią dėžutę. Tai va, žiūrim, ko čia jį pridėta, žiūrėsim jos sūdyti, na, žinoma, kad įvertinsim jos skonį, ko čia jį pridėta sudinamosios dalys, varškė, cukrus, grietinėlė, margarinas, augalinių riebalų palmių ir aliejų ir rapsų kokosų čia toks aliejus, vanduo, emulsiklinė, o, čia labai gerai. Taip, riebalų rūgščių monoglicerinai, glicininas, druska, kvapnioji medžiaga, dažiklis, beta kartonas, kriaušių baltymų masė, vanduo, kvietiniai miltai. Na, žinoma, visokių nesąmonė, kaip eilinė kartą. Buvo labai nepatogu skaityti, bet ką padarysi. Taip, atsipjausim gabaliuką, kad aišku suvalgyti. Nes čia viską suvalgyti, kiek jau yra, tai būtų negražu. Ne tai, kad negražu, bet ir negražu kitu atžvilgiu, nes aš noriu, kad paliksiu dar ir artimiesiams. Atsipriausim gabaliuką ir paragausim ir aišku įvertinsim jos skonį, kaip jis čia skanus ar nelabai skanus. Aš jau pasakysiu taip, kad šį vyniotinį šildyti nereikia, tiesiog nusibėgi, atsipjauni kiek reikia ir valgai. Nu va, taip va tokio gabaliuką atsipjauviau, aišku, bandysim jį suvalgyti. Ką, skanaus balta lietuvė. Taip, ir man pamiršau paminėti ir pats tai nepadariau. Patarčiau įsipilti kanalą, nors pagerti, tada bus daug, daug skaniau, nesausia valgyti. Tai tikrai yra nesveika, iš čia bus neskanu. Aš įsipilsiu limonadą, kokį limonadą čia nesvarbu, svarbu limonadą. Nu, dar tinka plemba. Dar tinka prie arbatos, prie kavos. Bet man, pavyzdžiui, labiausiai patinka su limonadu valgyti šitą kuršėną vyniotinį. Nu va, suvalgiu tą gabaliuką atsipjoviu. Paliksiu artimiesiems, aišku, kitiem, kad paragautų, pasakytų savo nuomonę. Aišku, aš jau nefilmuosiu, nes jie nelabai nori, kad aš jas filmuočiau. Nu, skonį vertinam. Jeigu tai va sausia valgia, tai skonį vertinčiau kokiais 4-5 tik tai. A va, jeigu su limonadu kokiu, tai va, jo daug skaniau, 7-8. Nes su limonadu yra daug skaniau ir sveikiau ir visa kita. Tai va, ar aš jį pirčiau dar kartą? Tai aišku, kad pirksiu, nu aišku, ne kiekvieną dieną, nes kiekvieną dieną taip finansai neišleidžia, tai išleisti net taip pat tiek. Nes jis nėra pigus, kiek čia 7 atrodo eurai už kilogramą. Jo, 7 eurai už kilogramą beveik, 6,99. Taip, kad nėra pigų. Nu va, jeigu patiko, būtinai paspausk. Laiką, subscribe, su jumis buvo aš balta lietuvis ir iki kitą kartą.